Cause I'm happy clubbing on if you feel like a room without a roof. Because I'm happy clubbing on if you feel like. Jei vienintelį tavo klausytojai yra dušas, šuo ir katė, mes turime tau pasiūlymą. Šią vasarą, birželio 25 dieną, Lietuvos jaunimų dienų metu vyks superinė jaunimo fiesta, kurios didžiojoje scenoje gali pasirodyti ir tu. Viskas, ką tau reikia padaryti, yra užsiregistruoti ir atsiųsti mums savo įrašą, kad tokiu tau patogiu formatu. Ir mes su tavim susisieksim.